Man tai lygybė tau lelele. Ne, linkim tritaškių, turim vėliavas, turim viską, linkim daug taškų primest, pagaliau įsilieti ir būti tvirtam komandos nariu, taip? Taip! Tu! Mes už Lietuvą! Yeah! Man tai tu mūsų nenuvyli, mes už tave! Yeah! Be traumų į pergalės. Aš pergalės labiausiai. Kad tik būtų sveikas, o kai laimėsim ar ne, bet kad visi būtų sveiki. Man tai būk stiprus, tegul nugara būna sveika. Mažiau traumų, gerų perdavimų, tikslių metimų. Pataikyk tiesiog, kad kamuolys kristų, ne iš ranko į krepšį. Tarkime šiandien. Palinkėčiau šiandien visų pirma laimėt varžybas, manau. Ir... neperkaisti šitai saulėj. Pavaryt žvėriškai šiandien. Pergalės, ko daugiau. Šiandien ir visus metus. Ir taip kiekvieną gimtadienį žvėriškai pavaryti.